Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Jūsų ekranuose Klaipėdos Švyturio arena ir visai netrukus čia įvyks BetSafe LKL savaitės rungtynės, kurias pristato Dojus Argo. Buvęs krepšininkas Irmantas Aukštikalnis. Valasiosas atšoka nuo Vaido Čepukaičio ir dar vienas metimas iš vidutinio nuotolio. O čia Girdžiūnas su kamuliu bando paspartinti žaidimą, tai būtis jo perdavimas Želioniui. Želionis 2 taškai. Neptūno. Lietkabelio komandos varžovo statistiką pamatytumėt, kad sulyg kiekvienu sezonu jis išmeta daugiau 3 taškų negu 2 taškų. O čia Simas Jasaitis į kalnių, tačiau toks sprendimas neišmušė iš vėdžių Neptūno. Oi, koks Starolio blokas. Treneriui. Matas Jucikas po perdavimo pelno 2 taškus puikiai. Adas Iškečius užsitaiso ir atakuoja iš toli, 3 taškai. Netyla Ado Juškečius pistoletas, komandos draugus į vietas. Delninkaitis prieš Simą Jasaitį. Čia į situaciją pasijungė ir dar vienas veteranas. Būdingiausių lygos krepšininkų Neptūnas turi solidų pranašumą rungtynių pradžioje. Seibutis. Tikrai lėtas jau. Veterano Čepukaičio, puikiai pagalba Juškevičiui. Gary Toltonas urakaniniu greičiu į priekį. Svečių pranašumas gali dar kartą ūktelėti. Toltonas, arčiau krepšio, koks Želionio blokas. Įspūdingas blokas. Žesni dėl to galbūt ir išnaudoto jėgų rezervo. Peineris, jo sudėtingas metimas, pataiko Žanis Peineris. Gary Toltonas. Atšoko, jis numato Juciko, perdavimą Žaniui Peineriui. Latvis pataiko iš toli. Kežo būdos aikštelė, vėlgi ataka sukama palei tritaškio liniją. Šištofas. Ir čia Juanas Palacijas liko už nugaros. Trečiojo kėlinio žvaigždė Lietkabelio komandoje Gary Toltonas yra sudinamas ant suolo. Arnas Butkevičius greitoje atakoje. Koks skrydis? Koks Arno Butkevičiaus skrydis? Na, Arno Iškevičiui reikia, aišku, turbūt greitai gražinti aikštę Štalbergas. Čia Darišas išnaudoja ir ūgio pranašumą. Bando žaisti vienas prieš vieną prieš Edgarą Želionį. Gauna bloko nuo Želionio. Primityviai žaidė Skučas per jėgą, tik kuris pelnė 11 taškų ir jam tai yra gana populus rodiklis. Adas Juškevičius smeigė 3 taškį, bet dar Lietkabelis panašu galvoja apie pergalę. Tačiau... Oi, koks Butkevičiaus saldainiukas Renaldui Seibučiui. Ką ir kalbėjome, Delninkaitis prieš jį Vaidas Čepukaitis. Arčiau krepšio Čepukaičio blokas. Stogas. Visi buvo atsistoję iš savo vietų, nebuvo to metimo. Toltonas turbūt nieko nežinojo apie tą 12 taškų skirtumą.